Na, sveiki visi, šiandien vėl su manim video. Ir su manim ne su bet ko, o su... Manim, Justu. Jo, gerai, dabar... Žaisi Justai. Kai matome dabar žaidžiame Los Poenos kažkokį. Neaiškus pavadinimas, bet įdomus žaidimas. Jo. Trumpai ir aiškiai viskas paaiškino. Gerai, kur tu Justais? Kaip tavo atrodo? Aš dabar eisiu medienos prikirti, gerai? Jeigu nežino, tai stikliu paaiškinsiu. Čia turim 10 sekundžių apsimauti, nu, prisimainyti gerų dalykų, pasidaryti geriausius lordus, armorų ir, nu, paskui padarysim kaip tiltus ir visi žudysius. Jo, vienu žodžiu tai pat čia nusitęs tiltai ir tada mes pradėsim žudysiu, ne? Jo. Gerai, darysim tik tai 2 raundus, nes... nu, nežinau, bet... Per ilgai truks video, gal ir netgi vieną, nežinau. Nes vienas, tai čia... Aš ištiesiu vandenį, jeigu kažkas... Čia vienas raundas maždaug eina 15 minučių, žinau. Nu, tai čia pusvalandų pas čia. Nu, gal ir vieną darysiu. Jo, vieną raundą ir dabar... Nenorim daryti daugiau, nes nusibos. Jau tiltai, Aine? Ne, dar. Kur esi? Aš tenais. Aš jau nukirtau tenais. Kažkas iškasė ironą ir aš įgavau. Kur tu esi? Nu tenais įkris kitą duobę. Žinai, kur mainins. O jo, tu prieš mane buvai. Va, tu čia, ne? Va. Galėsi man kokių dalykų, jeigu neturėsi paskolinti. Gerai. Va, žinau, vieną žiaurį gerą vietą. Gerai, kaip sekas? Eik, tu kažkas surado tą vietą. Nesąmonė, čia pati geriausia vieta, ten buvo tie kaironų. O, įdomus. Ir geriausia, žinai, kaip daryti, jūs tai yra. Jeigu tu kas, pažiūrėj, jeigu tu kas jėsi, ir prie tavęs yra čių, tada... Pavyzdžiui, neleisk jų sek... Nu, kiek... Neleisk, kad jie tave sek, nes... Tada jie tavo avilį nepagrobs, supranti? Arba netgi daimą. Jis šoktis pasaulyje, jeigu jiem mirta, ne? Nu. Oh, yeah. Kaip sekas? Sekas? O tau kaip sekas? Ačiū demoderas. Aš irgi daug ką norėčiau. Ko tu norėtum? Bugatti, ten dar norėčiau... Ten to lengto tėliko, dar norėčiau nuo savo baseino ir taip toliau. Tai aš per žaidimą. Tai per žaidimą aš norėčiau viską užinčiant. Nu, pavyzdžiui, visą čia spleitą, kuris būtų užinčiantintis visais enčiantais ant milijardą. Upsiais. Ai, dar setlingus galim sudeginti. Ar ne? Aš kertu visą auksą, čia niekas niekas nes. Aš dar radau auksų tau. Pasidarysiu. Labas, Ilona Leoni. Aš tau auksą radau. Pasidalinsim, jeigu ką, Golden Apple, gerai. Aš dar pats prisikarsiu. Dabar man to iškepa Ironus.
Kaip jau grandininius armorus pasidaro? Jie lygtais kitam lygia. Lygtais. Aš užmežau nelygia. Kažkai ten lygia atsimenu. Iškėti jo, bet ne. Ai, jie čia yra ten tos nusipirkę. Supranti? Nes ten reikia iškirti kažkokią ugnį, ką ten, ką žinau. Kažką jo rimta, ar su ugnim kažkaip reikia ten. Jo. Kaip sekas? Gerai. Man tai taip nieko gero neturi. Aš irgi šiaitai dar nieko gero neturi. Tikrai iš tave levau. Dabar itemais esu. Aš jaučiu tik tais kaulo daugiau už tave turi. Aš net aš kaulo kas. Kiek kaulo turi? Aš dabar 10. Ne, nedaugiau. Aš jas tauną turi milijardą. Vienas yra. Paudė iš mano santa. Čia Airono. Čia vien tik Aironas. Galėsi man į ką paskolinti? Jeigu man pačiam tokius. Vienoj vietoj 9 airono. Stojau. 10 airono. Ir vienas goldo. Sekas. Ir tau? Blagai. Kas čia restauno gavėjo čia? Aš. Tu čia restauno? Vos darovo. Darovo čia vas. Agiriu, aš jau... Dabar tikrai išsikepsiu. Iš manęs pavagė vieno airono žmūšį. Viskas eisinti. Enchantin bandai. Ką enchantins? Aš tai čia sleit. Ai, aš viską ant pirmo lygio enchantins. O, protection vienas. Jo vieno enchantik ir bus protection vienas. Sorry, kad nieko nekalbam iš tikrųjų. Neturim ką šnekėti. Nu. Nu, tavo žodžiai. Nu jo, nu. Aha, jo. Jo, tai blogai sekasi. O, protection vienas. Viską ant vieno enchantinsiu vieną žodį. Vieno airono trūksta. Agir, bet tu daugiau už mane turi airono. Ne. Ką tu turi, pasakyk. Šūdą. Ne, bet pasakyk, kokius daiktas aironinius. Tik suordą ir viskas. Nu, ten dar biškai. Bet už tad gol. Galėtum paskolinti vieną aironą, žiūri, dabar trūksta. Neturi. Ne. Reikėjo šiaip tai daryti tas batukus.
Čia man reido. Jis pasiėmė nuklimbą. Ten buvo auksinis nučentintas šalmas. Nu, ačiū vis tai. Tu turi? Ką? Man trūksta vieno airono. Man irgi vieno airono trūksta. Iki ko to trūksta? Iki batukų. Man irgi. Man nereikia aukso. Man reikia. Apsiais. Oi. Neapsiais, bet tokie. Gerai, kiečiu. Aš tą ir atstauna, žinai, dėl kokio ar tu ir kalbuo. Dėl ten to. Dėl XP. Blokėtis. Jau viskas. Viskas jau prasidėjo. Tu užsidėjai. O ne? Davai vieną aironą. Arba vieną auksą, arba vieną aironą, Marija. You killed me. Ai, aš tau galiu. Agir, žinai, kaip darom? Aš tau vieną aukso, o tu man vieną aironą. Gerai. Tu turi? Imk. Nu, jam davėjai. Tai tik čia, nice. Greičiu, greičiu. Aš tau jau iškeptą duosiu. Gerai, tik čia. O tu argi? O tu kur? Bėgam, bėgam. Tik čia, kur aš bėgu, gerai? Aš jau ne. Nariai? Ne. Atyk, o čia, nice. Atink prie krosų. Nu, dar geresniai vietai. Kur tu esi? Aš šiftinu. Aš nebe šiftins. Aš po tavim. Kas kas ją pač? Gerim, tai. Vabalas, stok. Tu ateisi pas tavę. Aš šalia žiūrėjau. Kur tu esi? Už tavęs. Gerai, paramėjai. Justai, teik čia esi, nes apsimainykime. Kas čia davė? Kas čia buvo? Vietas dimantinis! Nėjau. Gerai, sorė, kad mes taip žvalomės. Atsargi, čia mėlinio žvaldė. Kur tu esi? Atsargi. Tu mirėjai, ne? Aš jau pasakyti ironinę, nežiau. Tu mirėjai, ne? Mhm. Nu, ačiū, kad žiūrėjote. Buvo nesėkmingas mačas, bet... toks jau tas mūsų gyvenimas. Nu, gerai, viso gero. Jo. Ate. Ate.